Institute of Physics – paieškos vadovas. Institute of Physics – leidyklos leidžiami moksliniai žurnalai fizikos ir fizinių mokslų temomis. KTU studentai ir visi bendruomenės nariai turi prieigą prie šios duomenų bazės žurnalų, kuriuos biblioteka prenumeruoja. Šią duomenų bazę su prenumeruojamų žurnalų sąrašu rasite KTU bibliotekos tinklalapyje, skiltyje, ištekliai, duomenų bazės ir jų aprašymai. Arba interneto adresu iopscience.iop.org. Kadangi biblioteka prenumeruoja ne visus šios duomenų bazės žurnalus, todėl norint skaityti pilno teksto dokumentus, efektyviau atlikti paiešką pasirenkant teminį žurnalą iš siūlomų abėcėlinio žurnalų sąrašo, prieš tai pasitikslinus, ar jį biblioteka prenumeruoja. Atvertus žurnalą pateikiamas trumpas žurnalo pristatymas. Skiltyje Latest Article pateikiami paskutinio numerio straipsnį. Pasirinkus Most Read galite peržiūrėti ir skaitomiausius šio žurnalo straipsnius. Galite atlikti ir senesnių žurnalo numerių paiešką skiltyje Current Volume. Žurnalas leidžiamas kas mėnesį. Peržiūrėti žurnalo archyvą galite pasirinkus Journal Archive. Čia matysite visus žurnalo numerius suskirstytus pagal metus. Suradus reikiamą straipsnį, galima perskaityti jo santrauką spustelėjus Open Abstract. Paspaudus View Article galėsite skaityti visą straipsnį internete. Taip pat straipsnį galima atverti arba parsisiųsti PDF formatu. Dešinėje pusėje pateikiamas straipsnio turinys. Spustelius Article and Author Information matoma informacija apie autorių. Straipsnio bibliografinę informaciją galima parsisiųsti BibTeX ir RIS formatu, o vėliau įsikelti į bibliografinių įrašų tvarkymo programas. Skiltyje Figures pateikiami straipsnėje esantys paveikslėliai. Skiltyje References pateikiama naudota literatūra su aktyviomis interneto nuorodomis į šaltinius. Tai labai patogu norint iškart peržiūrėti susijusią literatūrą. Taip pat galite atlikti ir paprastą paiešką pagal reikšminius žodžius, o gautus rezultatus filtruoti pagal pateiktus kriterijus kairėje pusėje. Sėkmingų paieškų!